Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Lenormand kortų prognozė, medinių kortų prognozė. Kas jūsų laukia? Žiūrėsime prognozę maždaug, žinot, kokiom 8 savaitėm, porai mėnesių. Žiūrėkim. Ir maždaug tam laiko intervalui, nuo kada jūs va, dabar video šitą suradot, įsijungiat ir žiūrit, atskaičiuokite porą mėnesių. Svarbiausi įvykiai, svarbiausia informacija, kuri jums bus svarbi, atkreipkite dėmesį. O aš jau pradedu žiūrėti, išmaišau medinės Lenormand kortas ir... Pirmiausia, žiūrim artimiausi įvykiai. Labai puiki Lenormand korta medinė. Reiškia, bus labai aiškus ateities, artimiausias ypač ateities planai. Arba tai, ką jūs darote, dabar darote gerai. Šiaip tai yra sėkmės korta, sėkminga korta. Tai, ką jūs jau darote ir ką pradėsite daryti, jums tai bus sėkminga. Ypač kas susiję su energija, judėjimu, vykimais, atvykimais, svečių laukimu, kelionėmis, automobilio pirkimu, remontų pardavimu, kažkokiais tai bilietais, vykimu į kitą šalį, pasimatymų organizavimu, bet kokių pasimatymų ir asmeninio gyvenimo, ir nesmeninio gyvenimo. Tai šiaip, pirma korta nuteikia labai optimistiškai. Žiūrim toliau. O ir antroji. Viena geriausių kortų, raktelis. Ir jinai antroji pozicijai. Antra pozicija yra ir su finansais, ir su sėkme susijusi. Tai matosi, kad jūsų laukia sėkmė kažkur. Išspręsite kažkokias tai bėdas. Galbūt tai finansinės bėdas. Gal tai vairuotojo pažymėjimas, ten jums ant nosės laukia egzaminai, juos išlaikysit. Gal tai automobilio įsigijimas, pardavimas vėlgi kartojosi. Nes čia, pavyzdžiui, gali būti, kadangi vieta pirmoji yra labai energijos ir judėjimo, tai gali būti susijęs su važiavimu. O čia iškart guli raktas. Ar ne? Gal jūs atrakinsit jau tą automobilį. O gal priešingai, gal jūs kažkur vykstate, kraustotės, namus perkate, kažką tokio, irgi raktas gali būti nuo namų. Tuoj žiūrėsim dar, kur, kas ketvirtoje vietoje bus, nes čia vat, jūsų namus žiūrėsime. Tai kol kas sprendimai bus. Viską surasit, viską suprasit, problemas išspręsit. Bet tai čia yra artimiausių metų. Tai nereiškia, kad tai, primenu, mes žiūrim dviem mėnesiam. Tai va dabar jūsų artimiausi sprendimai bus teisingi. Būtų gerai, kad jie ir nepasikeistų. Toliau, dėl ateities perspektyvų ilgalaikių, kad ta sėkmė būtų ilgalaikiškesnė jums, reikia pasirašyti kažkokius tai dokumentus, gauti tuos dokumentus reikia. Susirašinėjimas, laiškai, tai gali būti pavedimas, pinigai, informacija, pasai, bilietai, dokumentai, draudimas, ten bet kokie oficialūs dokumentai, kuriuos reikia sutvarkyti, kad visa ta sėkmė, kuri jums ant nosės arba kuri jau prasidėjo ir viskas neblogai einasi ta linkme, turi būti užtvirtinta, oficialiai patvirtinta. Žodžiu, ne tik jūsų galvoj turi būti, jinai jau realizuotis turi. O dabar pažiūrėsim su jūsų namais. O su jūsų namais ir krenta kryžius. O su namais problemos. O dabar žiūrėkite, aš taip ir įtariau, kad pradžia gera ir kažkur bus sustojimas. Kažkur bus kažkas nelabai gerai. O to 36 vieta bus kryžiaus vieta, ypatingai patikrinsim, su kuo tai bus susiję. Paskutinė medinė korta, kai čia dėsiu. Tai va, žiūrėkite, atrodo viskas prasideda neblogai, problemos gali būti dėl namų, dėl žmonių, dėl giminaičių, dėl žmonių, kurie tose namuose gyvena, dėl namų savininkų, dėl nuomininkų. Ir bus problematiška matyti sutvarkyti tuos dokumentus. Tai gali būti ir žemės dokumentai, namų dokumentai,
išvykimo iš namų reikalai, gal jūsų neišleis, kažkas tokio bus, sutrukdys. Jeigu jūs ruošiatės vat, per 2 mėnesius persikelti, pavyzdžiui, kitus namus, tai bus problemos. Problemos su raktais, su dokumentais, su pervažiavimu, su kažkuo tai. Apsižiūrėkit labai atidžiai. Problemos namuose arba su pačiu pastatu, būstu, su giminaičiais. Ketvirta vieta tai jūsų stabilumas, jūsų namai, pagrindas, šeima, giminė, ant ko stovi jūsų įsišaknijimas, planai tolimi, viskas, kas rimta. Dabar žiūriu, mėnulis krenta, žiūrėkit. Ši penkta vieta būna dažnai apie sveikatą, todėl aš žiūriu, kad ši 32 numeris mėnulis krentantis jau parodo nervingumą jūsų. Mėnulis, tai žinot, kaip fazės. Ir matosi, kad čia reikės bent jau mėnesį laiko tas problemas spręsti. Vat šalia kryžiaus gulintis mėnulis nurodo į 4 savaites. Mes čia žiūrim prognozę 2 mėnesiams. Tai aš įtariu, kad čia jums neišsispręs viskas labai greit, gali užtrukti mėnesį laiko kažkas dėl namų. Atsidursit kryžkelėje ir su dokumentais arba pinigai, tai sakau, gali būti pavedimai, strigimas kažkoks tai toks. Ir tai aišku paveiks jūsų sveikatą, nervingumas. Bet to čia, jeigu penktą vietą žiūrėt kaip giminaičius plus mėnulis, tai gali čia būti neštumas dar, gali būti jūsų mama, kažkokia močiutė, vyresnė giminaitė. Jeigu jūs sprendžiat kažkokius reikalus su moterimi, tai problema gali būti ir moters sveikata. O pavyzdžiui, suplanuosit kažką ir iš namiškių kažkokia tai moteris sunegaluos irgi. Nu ir sustabdys tos planus. Žiūrim jūsų praeitį, kas iš praeities gali išlysti, kas susijęs su praeitimi. Aha, korta tokia nulinė. Dėsiu dar vieną. Nulinė korta gali niekas neišlysti. Arba jūs pati. Jūs pati galite padaryti kažkokius tai neatsakingus veiksmus, žingsnius, infantiliai pasielgti, kvailai kažką padaryti visiškai. Nepagalvojusi, kas iš to gausis, nesuplanavusi. Tai tik tiek. Ir nuo jūsų priklausys, ar iš praeities kas nors gali sutrukdyti ar ne. Nepadarykit kažkokios tai klaidos su praeities reikalais pati. Jeigu jūs vyras žiūrintys jūs esat, tai su moterimi iš praeities grįž kažkokia tai moteris ir reikalai bus su moterimi iš praeities. Su jūsų mama, su jūsų vaiko mama. Konkurentai priešai, žiūrim toliau. Aha, kryžkelė, bet čia kryžkelė gerąją prasme, jau ne kryžius. Ir jūs kryžkelė kažkur susidursit su savo priešais. Kai reikės priimti sprendimą, arba kažkur vykti, nes kryžkelė taip pat ir keliai. O čia, sakėm, blokuoja važiavimą kažkokį, mėnulis irgi moterišką kortą. Kryžkelės šiaip taip pat į kortą irgi yra moteris, bet tai susiję su finansinė moterimi. Moteris gali priklausyti žemės stichijai. Arba moteris blokuos kažkokius tai finansinius reikalus, nors jūs aiškiai suprantate, kad išsispręsti galima. Bet, vat, kryžkeliai pastos, jums kryžkeliai susitiksit su savo priešą kažkokią. Kelioniai, dėl kelionės, kryžkeliai. Ta kryžkelė gali būti kažkokiam ir tarpduryje. Taip. Toliau. Kas iš jūsų gyvenimo išeis? O tai tau. Sažiningumas išeis ir tai guli šalia tos moters. Norėdami tą moterį įveikti, jums ir patiems neišeis sąžiningai elgtis. Reikės kažką tai gudrauti. Nebent gera prasme, tai gali būti va, šita korta. Čia šiaip yra pozityvi korta, todėl labai gaila, kad iš gyvenimo kažkokie ir geri dalykai pasitrauks.
geriausia atveju, jeigu jūs sergat ar gulit ligoninėje ir iš tikrųjų kažkokia moteris artima su negaluos, tai čia tik tiek gerai, kad pasitrauks visokių medicinos įstaigų reikalai, gydytojai, ligoninė pasitrauks. Dabar žiūrėsiu, kas teiks džiaugsmo. Teiks džiaugsmo kažkas tai tokio, ką jūs darysite nepamesdami tikslo. Jūs pasieksite tikslą, jeigu jūs iki paskutinio prakaito lašo to tikslo sieksite ir nesustosite. Tai tada jums bus kaip apdovanojimas. Kaip apdovanojimas tas jūsų atkaklumas. Nes va šita medinė korta labai jinai yra pozityvi veikloj, nuosavoj veikloj. Vat gali pavykti pradėti savo verslą, kažką tai parduoti, bet kažkokiu agentu, ten, jeigu esate kokio nekilnojimo turto, pavyks ten įsiūlyti sandarį gerą padaryti. Na tokie čia dalykai yra. Toliau va žiūriu, dabar netikėtumus. Netikėtumus, kas netikėtai pasibaigs arba kas netikėtai įvyks. Nu vėlgi, netikėtai gali, žiūrėkit, va čia tokia kaip šlovė išeina, o čia augimas išeina. Jeigu jūs planavote per 2 mėnesius pasiekti kažkokių karjerinių aukštumų, tai nepavyks. Bet gerai prasme, tai čia vėlgi įstaiga ir čia gali būti kaip balti halatai, tai baigėsi reikalai su gydytojais, viskas. Tai čia labai gerai. Bet jeigu jums reikia kažkokių tai dokumentų, pavyzdžiui, iš kažkokios valdiškos įstaigos, o mes čia žiūrėjom, norint sutvarkyti ateities planus, reikia dokumentų. Dokumentų gi nepasirašysi be valdiškos įstaigos, šalia guli kryžius. Kažkas dėl namų, kažkas gal artima moteris, nesutinku dėti parašo kažkur, arba nepavyks kažkokių reikalų išjudinti. Ir va čia toj vietoj yra netikėtumas, gali jums netgi įstaiga pareikšti kažkokią, kad va, ten nesurinkot pakankamai, dar reikia ten kažko, dar kažkokio popierėlio, neapmokėjot kažko, va tokia situacija. Su kuo galite susipykti arba kas čia su tais dokumentais dar bus. Namas krenta į konfliktą, namas krenta į dokumentus, namas krenta į problemas. Aš aiškiai matau tikrai konfliktai, problemos dėl namų. Namuose, dėl pastato, kažkas su giminė, su plotu, su kambariais, su kokiais nors ten, aš nežinau, paveldėjimais, nuoma, sutartimis. Kas jums neduos ramybės, dėl ko toks bus sąmyšis, pokalbiai apie ką? Pokalbiai apie va, tą sėkmę, ką jūs dabar darote. Apie vykimą, judėjimą, pasikeitimus, keliones, apie tą energiją. Ką dabar daryti? Ką dabar daryti? Bus pokalbiai tik apie tai. Tik apie tai, kad kaip išspręsti va, tas dokumentų reikalų, pinigų problemas, nes va, kryžius. Atsidūriau tokioj sunkioj padėty. Kaip išspręsti? Kas naujo? Kas naujo arba kas dėl vaikų, jeigu turit vaikų? Vaikai gali apsirgti. Arba naujo bus tai, kad įvyks kažkokia tai transformacija. Ir šalia guli, ir karstas, ir kryžius. Kažkokie pasikeitimai jūsų laukia. Ir tai, ką jūs dabar užgalvojate, reiks matyti kažkokių kitų gudrių įjimų. Nesuprantate, taip, kaip buvo, nebebus, bus pasikeitimai, atsinaujina kažkas. Gal namai atsinaujina, gal gyvenamoji vieta, adresas, žmonės, su kuo jūs ten gyvenat. Žiūrim dar. Kas dabar į lapės vietą. Žiūrėkite, praradimai bus. Bus toje pačioje jūsų veiklos srityje džiaugsmai, bet bus džiaugsmai per praradimus. Tai būkite pasiruošę, kad reiks kažką tai paukuoti, kad pasiekti tikslų.
Nes atrodo, kad kažkas apkalbės, pavydės, kažkas sugadins, paims, neatiduos, sutrukdys. Netoli ir jūs pati esat, jeigu jūs moteris. Jeigu jūs vyras, trukdys aiškiai moteris. Jeigu jūs žiūrinčioje esat moteris, tai arba jūs pati per kitą moterį, arba jūs pati per savo emocijas galite savo netgi pati pakenkti ir viską sugadinti. Nes čia tokia kombinacija ir čia jau įspėjimas buvo. Kas gali iš praeities išlysti? Jūsų emocijos nestabilios gali sugadinti situaciją. Ir jūs neapgalvojasi, suprantat, pasigausi tą emocijų pliūpsnį, nepagalvosite logiškai ir kažką pasakysit, padarysit, susipyksit, neapgalvotą žingsnį galite padaryti. Kur jūsų stiprybė? Kas suteiks stiprybės? Jūs kažkur esate įsitvirtinusi. Galimai darbas. Dažnai ši korta medinė rodo darbą. Tai jums labai stiprybės suteiks darbas. Jūsų gale yra darbas, jūsų veikla, ką jūs darote, bet to čia irgi krito dar viena korta tokia energinga ir sėkminga, kuri, aišku, kai daug dirbi, turi daug ir įvairiausių situacijų ir nemalonių, ir malonių, ir nemalonių, bet čia yra vis tiek jūsų stiprybė. Taip pat galimai, jūs turite darbe kažkokį tai žmogų, kuris jūs palaiko darbiniai aplinkoj. Vadovas, bendradarbė kažkokia. Lygiai taip pat toj pačioj aplinkoj yra ir žmonių, kurie elgiasi nesažiningai. Tai va toks labai kontrastinga. Nauji planai ir viltis. Ir viltis, žinot, su kuo yra susiję? Su namais. Su namais, su tuo, kaip jums atsikratyti negatyvių žmonių įtakų, kaip jums pakeis situaciją. Nes šie namai, dokumentai, kaip jums galų gale tos dokumentus sutvarkyti. Tai yra susiję su jūsų planais. Pokalbiai, diskusijos arba konfliktai kartuosis. Ir koja kiša kažkokia tai moteris. Ta moteris iš tikrųjų dvi veidė. Kadangi šalia kaip tokia lelijaš, kaip šventa švari. O iš tikrųjų čia tokia dar kombinacija. Čia atsimenat kryškelę pasakojau gyvatės, kur tu dar čia ir lapė guli. Moteris dvi veidė. Jinai gali prisidengti net religiją, net savo dievais. Kokia dieva baiminga gali sakyti jums, oi, tu bijok dievų, kaip tu taip dar kaip galėjai ten. Nu, va, tokiais teiginiais, manipuliacijom tokiom šita moteris užsiims. Kokios sėkmingos permainos jūsų laukia? Finansuose. Jūs turėsit pinigų. Nebijokit, jūs turėsit pinigų. Sėkmingos permainos laukia tame. Dabar kas susijęs su jūsų draugais, sėkimu, ištikimybė. Daug pokalbių su draugais, be galo daug pokalbių, ką jūs ir dabar darote, kaip išspręsti problemą. Daug pokalbių su ištikimais žmonėmis, kuriais pasitikite. Taip, toliau. Kaip dėl tų įstaigų pažiūrėsim. Žinot, išsispręs. Išsispręs. Atrodo, kad įstaigos kažką nutęs, uždarys, neleis, gudraus, nustums jūs. Bet po to rodo, kad sprendimas bus. Kodėl? Todėl, kad dobilas yra numeris antras, o į dobilo numerį antrą krito raktas. Tai visų sprendimų, o tokie sprendimai bus priimti. O čia 19 vieta, o bokštas 19 šalia guli. Išsispręs. Pirma, pasierzinsite truputį, o paskui išsispręs kuo puikiausiai. Nes čia rodo, jums piniguose pasiseks, o čia per pinigus išspręsite. Bet to sėkmė kažkokia dar plus prisidės jums. Dabar kas dėl saulės, dėl pirmos kortos, 20 numerį žiūrim. Bet to jums žiūrim kaip ir visuomenė jūsų, su kuo jūs bendraujate. Aha.
čia yra susijęs su jumis ir su praeitimi. Va čia yra pavojus, kad jūs galite kažkam, nepagalvojus, kažką pasakyti. Aš jau tai sakiau ir čia sąsajos toliau tokios keliauja. Kad jūs su bereikalingai žmonėmis irgi įsivelsite į pokalbius. Pirmiausia, gerai, kad jūs aptarinėsite problemą su žmonėmis, kuriais pasitikite, bet jūs galite kažkur prasišnekėti, kam nereikia. Tai labai gerai galvokite. Seni reikalai tęsiasi. Pailsėti žodžiu negalėsit per 2 mėnesius, atsikvėpti negalėsit, nes problema užsitęs, o ją norėsit labai išspręsti. Ir tai jūs suksis jūsų galvoje. Taip. Kas gali pastot kelią, sunkumai kokie dar gali būti? Sunkumai, kad viskas sustoja, bet aš matau, kad darbe rodo, kad jums stiprybės užteks per jūsų darbą. Ir šitą sunkumą, ar tai jūsų bendradarbiais, ar tai darbo pagalba ir pinigų pagalba, įveiksite. Kelia pastojo, tai pastojo, bet jūs mažais žingsneliais įveiksit. Nebijokit. Primenu, kryžkelė gulėjo niekšiškoj pozicijoje. Žiūrim dabar į pačią kryžkelę, kas krenta. Netikėtumas. Netikėtumas, kad uždaro judėjimą. Aš sakiau, niekšinga moteris. Ir ta niekšinga moteris, žinot, ką gali daryti, dar per įstaigas eiti, gali skundą jums įstaigas parašyti, gali pati dirbti kažkokiose įstaigose. Tai va, netikėtumas kelio uždaro niekšinga moteris. Kur praradimai? Poilsis jūsų nusikelia. Ir praradimai yra per socialinius tinklus, per aplinką. Labai žiūrėkite, kaip save reprezentuojat, kaip reklamuojat, ką, kur šnekate, kaip kuriat savo įvaizdį. Širdies jūsų reikalai, kas ant širdies gulės. Įsipareigojimai kažkokie. Čia gali būti bet kokie įsipareigojimai, kuriuos reikia vykdyti, tai gulės jums ant širdies. Na va, o toliau su tais įsipareigojimais yra susijusi va, trečia pozicija, laiškai, pinigai, pavedimai, reikalai, dokumentai. Visa tai jau ir toliau gulės ant širdies jums. Kas paslėpta arba mokslo korta? Taip, paslėpto kažkas yra giminėje, arba paslėpto kažkas yra su sveikata. Čia netgi rodo į negatyvą, nes į giminės medį, į gan magišką kortą krenta mėnulis, o į pačią knygą krenta medis. Pagalvokit, ar turite apsaugą. Ar nuo negatyvo kažkaip atsimušat, kokias priemonės naudojat. Bet to čia žiedas krentantis į širdies vietą, galbūt reikia kažkokio, tai yra amuleto nurodo. Taip, dabar kas dėl tų dokumentų, laiškų ir informacijos? Gyvatė. Taigi, čia tie laiškai, informacija susiję su kryžkelė, su moterimi, kuri viską ir trukdo. Dar kartą jinai išlenda. Niekšinga moteris. Niekšinga žinia rašo, žinutės kažkas skleidžia, kažko nepasirašo, neduoda, neišduoda, nesutinka. Asmeniniam tiek kažkokiam, suprantate, sandėryje. Tai gali būti asmeninio gyvenimo reikalai, tai gali būti
dokumentai, kurie, nu, susiję su nekilnojimu, kokiu nors turtu ir svarbiais dalykais. Toliau žiūriu vyriškio. Kas jūsų mylimam vyriškiui arba jeigu turite vyriškį, yra svarbu? Jam yra svarbios sėkmingos permainos ir sėkmingos permainos, kurios yra susijusios su pinigais. Vyriškiui yra svarbus pinigai. Jums kas į jūsų vietą krenta. O jums kol kas, žinot, ar tai jūs slepiat, ar tai jūs kažko nesakot, nes čia yra sąsajos, kur aš ką tik rodžiau, mėnulis medis ir knyga magiška, o paskui knyga krenta į jūs pačią, o jūs pati į praeitį. Kažkokie tai iš praeities reikalai vis vilksis ir neleidžia išsispręsti. O jūs krentanti dar ir magiška knyga, sako, jums reikia atsikratyti praeities negatyvo. Čia labai ryškiai susidėlioja negatyvios įtakos. Dar kartą kartoju. Medis į knygą, knyga į jūsų vietą, jūs į praeities įtakas. O į medžio vietą mėnulis. Mėnulis tai irgi maginė korta medinė. Dabar noriu pažiūrėti dėl va šitos. Kodėl čia uždaro sąžiningumą? Su vyriškiu susijęs sąžiningumas. Žinot, kaip čia dar? Kas čia dar yra? Čia dėl vyriškio dar gali būti ašarų. Dėl vyriškio ištikimybės gali būti ašarų, nes maišosi kažkokia tai moteris. Jeigu tai ne meilės trikampis, tada labai ryškiai matosi, kad į jūsų gyvenimą kišasi, lenda, trukdo jo mama arba jo sesuo, ten močiutė gali būti, kažkokia tada jo giminės moteris. Ašaros ir praradimai dar ir per vyriškį. Nes namuose, jau sakiau, kryškelė šalia namuose moteris. Ir jums iš praeities vėl tas nerimas sukyla. Dabar žiūrim dėl saulės kas. Dėl saulės krenta puokštė. Aš labai esu patenkinta, kad taip susidėliojo. Vis dėlto, jeigu jūs susipyksit, vyriškis atsiprašys, jums atneš gėlių, išsispręs viskas. Visa tai panieva išsispręs, pradėsite vėl nuo pradžios. Visi geri dalykai užsisuks nuo pradžios. Gerai, toliau. Dabar jau man labai įdomu, kas į mėnulio vietą bus. Kas susiję su ta... Korta. Aha, kalnas. Va, va, va. O kalne lokys, o lokyje darbas. Jums žinote, trukdo dar moteris ir susikoncentruoti darbe. Nors jums sekasi, jums čia eina dar kažkoks tai pavydas jūsų sėkmės. Jums pavydi. Aš sakau, susiraskite amuletą, pasidarykit ritualą negatyvų, išsidėkit. Blokuokit negatyvą, apsaugą užsidėkit. Jums labai yra pavydžių žmonių sėkmė jūsų. Ar išspręsit problemas? Taip išspręsit, tos problemos kartuosis. Spręsti reiks ne vieną kartą, bet išspręsit. Taip išspręsit. Per konfliktus, bet šiaip taip ir dokumentai bus pasirašyti, kokių reikia. Pinigai jūsų. Pinigai. Pinigai kažkaip tai ištikimai jums tarnauja, arba galima sakyti, jūs surasite, suuosite pagal šuns kortą, kur jūsų pinigai, jeigu kažkas ir prapuls. Jūs suprasite, kaip teisingai viską padaryti. Darbinė jūsų situacija, kaip spręsis. Viskas bus pagaliau širdžiai miela, nors ir trukdžiai bus nerima atsinešyti darbinę veiklą, bet pagaliau nusiramins jūsų širdelė. Ir dabar labai svarbu paskutinė
kas į kryžių krenta. Nauja, kaip gerai, viskas iš naujo. Matot, čia buvo, kad jau viskas pabaigta, transformacija. Jeigu sakiau, 13 vietą, karstas įkrito. Tai kas nauja, turi, suprantat, kardinaliai pasikeisti. O čia į mėnulio kortą, atsiprašau, į kryžiaus kortą, krenta nauja, 13, mažutis vaikelis. Mažutis vaikelis, kaip mažas obolėlis, pradeda aukti. Tai štai, sprendimas bus, kažkas visiškai, visiškai nauja situacija susiformuos. Visiškai nauja situacija susiformuos. Ir paskutinės keturios vietos yra karminės, tai neišvengiama bus. Ir visos medinės kortos keturios yra labai geros, fantastiškos. Žvaigždės, šuo, širdis ir vaikas. Tai gali būti nauja meilė, nauja ištikimybė, nauja susitarimas, atgimimas, problemų išsprendimas pagaliau, viltis didelė. Ir vaiko atsiradimas gali būti, ir draugai šalia. Gera pozicija, gera. Taigi aš jūs sveikinu, nors ir kas dabar prasideda labai gerai, bus toliau su didelė krize, kurią jūs privalote įveikti ir po to labai tuom džiaugsitės. Jeigu jums patiko video ir medinių Lenormand kortų skaitimas, parašykit man, apkabinu, būkit laimingi ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.